Labas vakaras. Eteryje yra Raseinių krašto televizijos informacinė laida Mūsų savaitė. Laisvės gynėjų dienos paminėjimas Raseiniuose. Paroda krašto istorijos muziejuje. Praėjusių švenčių aidai ir rezultatai. Gerumo ir dvasingumo pamoka rajono švietimo centre. Buhalterinės apskaitos pakitimai biudžetinėse įstaigose. Ar esame pasiruošę žiemos šalčiams? Finansinė situacija ir perspektyvos Raseinių savivaldybėje. Laisvės gynėjų dieną sausio 13-ąją raseiniškiai paminėjo kaip ir visa Lietuva, be kurios vargu ar mes būtume orus ir pilnaverčiai savos valstybės piliečiai. Laisvės gynėjų dienos renginiai prasidėjo šventomis mišėmis Raseinių parapijos bažnyčioje už žuvusius ir kentėjusius dėl Lietuvos laisvės ir nepriklausomybės. Šventų mišių aukoje dalyvavo rajono meras Petras Vežbavičius, administracijos direktorius Dainius Baltrušaitis, kiti rajono vadovai ir tarybos nariai. Po mišių dalyviai sugiedojo Lietuvos himną, buvo iškilmingai išneštos ir padėtos gėlės ant žuvusių už laisvę, kapų ir kitose mūsų istorijai svarbiose vietose. Toliau renginiai tęsėsi rajono kultūros centre, kur buvo atidaryta fotografijų paroda, bylojanti apie sunkią lietuvių dalę tremtyje. Atidarime dalyvavo parodos autorius ir sumdarytojas Petras Gvalda. Sunkus gyvenims buvo. Viena tik tas mane, tai va, kaip užmerkėkis, pamatai, kaip tos jaunos mergaitės, nieks nežiūrėjo į dantis. Jūs 16, 18 metų, gal Lietuvoj tik balans skaldydavo pripečius, turėjo kirvį. Utinajos, taigi medžiai kokie, pavyzdžiui, pichta, taigi šak prišakos, ir turėjo taip nukirst, kaip tos technikos nebuvo, družba dva. Pilavodavo, jos pačios laisdavo, išaks reikėdavo sudeginti. Atidarime dalyvavo ir autorių pasveikino rajono vicemerė Gitana Rašimienė. Iš tiesų esame dėkingi ir konkrečiai aš esu dėkinga ir savivaldybės vardu. Dėkuoju, kad Raseinių krašto žmonės turės galimybę dar kartą prisiliesti prie skaudžios Lietuvos istorijai dalies. Renginio atmosferą sustiprino ir visus dalyvius privertė giliai susimastyti folklorinio ansamblio Degulė, vadovaujamo Astos Nikžentaitinės dainos. Baigiamųjų laisvės gynėjų dienos akordų buvo Lietuvos nacionalinės filharmonijos kamerinės muzikos ansamblio Muzika Humana koncertas. Kolektyvo meno vadovas ir dirigentas Algirdas Vizgirda. Lietuvių tauta vėl galėjo ir išnaudojo tą momentą, kad dar kartą iškovot savo laisvę ir nepriklausomybę. Ir iš tiesų tai buvo drąsus žingsnis. Ir toliau sekančių įvykių raida, tragiškų įvykių raida, sukrėtė visą pasaulį. Mano supratimu ir kiekvienas iš mūsų turėtų galbūt atiduoti pagarbą tiems žmonėms, kurie ryžosi šeiti prieš tą smurto bangą, smurto to pykčio bangą, kad kiekviena tauta, kuri nori būti laisva, turi teisę tą kalbėti. Raseinių krašto istorijos muziejus yra įkurtas buvusiame kalėjime, kuriame buvo kalinami kaliniai, kovoja už Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę. Būtent tokioje istorinį autentiškumą išlaikiusioje aplinkoje muziejaus darbuotojai surengė fotografijos parodą, bylojančią apie lemtingus Lietuvai 1991 sausio 13 įvykius. Parodos autorė ir sudarytoja muziejininkė Loreta Kordušienė. Jos yra tikrai unikalios ir jų pakartoti jau niekas negalės, o jos fotografuotos yra Vitalijaus Judicko. Jisai buvo mūsų fotografas muziejaus
Ir būtent jis tomis dienomis ir fotografavo ir perdavė paskui muziejui tas nuotraukas. Ir mes labai gaila, bet metai iš metų jas iš tikrųjų eksponuojam, kai tik darom parodą šitom dienom, nes kitų jau gauti labai sunku, bet galbūt kas nors iš rajono gyventojų dar turi tų nuotraukų ir galėtų mums jas perduoti arba kažkokiu kitokiu eksponatu, kurie primintų tas dienas. Šitos fotografijos jos visada iliustruoja tas dienas ir leidžia tiems žmonėms, kurie galbūt kažkiek primiršo arba tiesiog nori atgaivinti tuos jausmus, kuriuos išgyveno tomis dienomis. Tai tos fotografijos būtent labai tai padeda tam. Kaip ir kiekvienais metais, raseiniškiai laukdami šventų kalėdų ir naujų metų, puošė savo sodybas, gražino jas, nuo jų neatsiliko įmonės, įstaigos, mokyklos. Kad išaiškintų stropiausius ir išradingiausius, Raseinių miesto seniūnija surengė gražiausiai pasipuošusios sodybos konkursą. Vertinimo komisija buvo sudaryta iš laikraščio Naujas Rytas, uždaros akcinės bendrovės Raseinių komunalinės paslaugos darbuotojų ir miesto seniūnijos atstovų. Nors, kaip sako seniūnas Jonas Elsbergas, oro sąlygos nebuvo itin palankios, komisija savo darbą atliko kruopščiai ir geriausi buvo išaiškinti. Gyventojai ypatingai šiemet žymiai daugiau pasipuošė ir gražiau pasipuošė negu praeitais metais. Kas metai didėjo. To negalėtumėm pasakyti apie prekybinius centrus, įmonės, bankus ir kitas institucijas. Nu, ypatingai labai sunku buvo susumuoti tom mums rezultatus, ypatingai mokyklas buvo gražiai pasipuošusi ir darželiai. Ir mokyklas, jeigu žiūrėti, tai labai daug savos gamybos, karpinių buvo įvairių priruošę. Gal tos pirktinės puošybas buvo ir mažiau, bet vis tiek labai spūdingai ir labai sunku buvo atrinkti. Nu, viena iš tokių vis tiek reikėjo išrinkti gražiausių, tai žinoma buvo Liepaitė, darželis Liepaitė, gražiausiai pasipuošė, nuostabiausiai, labai jau gražiai Liepaitė atrodė, bet mokyklos visos labai gražiai ir darželiai tikrai buvo pasipuošę. O kas jau iš tų nugalėtojų, iš gyventojų, vis tiek čia kažkokios tai išskyrėt prizais kokiais, tai pažymėjot turbūt vis tiek žmonės? Taip, kadangi kiekvienas vis tiek gyventojas, jeigu ruošiasi, jisai nori kažkokį gauti ir prizą, nors tie prizai šiemet gal ir kuklesnė buvo, bet vis tiek mes juos stengiame, sunku buvo labai atrinkti, bet vis tiek mes juos įvertinom ir apdovanojom tos penkios tokios prizinės vietas paskyrėm. Mes, nu žinoma, pirmiausiai tai buvo iš Pušyno gatvės, tai Vida ir Gerardas Buzėj, Reda buvo Jurgutienė, Jeva Alfredas Grinaveckai iš Šatrijas ir Paverkšnų gatvės, paskui Silva ir Romaldas Markevičiai buvo iš Medelyno gatvės ir Zinaidai Kazimieras šitas Petrokaičiai irgi iš Medelyno gatvės. Tai mes jau šitos ir atrinkom, taip komisija priėm, o šiaip tai buvo sodybų labai daug gražiai pasipuošusių. O iš daugiabučių namų, jeigu jau pažiūrėti šiemet, lygti ir mažiau, bet irgi nenugalimi, vėliai lika Dubysas daugiabutis numeris 3. Tai irgi gražiai labai buvo pasipuošusios visas laiptinės vienodai. Sausio 12 rajono švietimo centre atidaryta Respublikinio vaikų kūrybinių darbų konkurso Angelo žinia geriausių darbų paroda. Parodos atidarime dalyvavo jaunieji darbų autoriai, rajono dailės mokytojai, konkurso sumanytojai ir rėmėjai. Švietimo centro direktorė Silva Morkevičienė pasidžiaugė, kad konkursas susilaukė didelio dėmesio, išsiplėtė ir tapo šviesos ir gėrio sklaida mūsų rajono gyventojams. Šio konkurso sumanytoja ir aktyviausia vykdytoja Šiluvos vidurinės mokyklos dailės mokytoja Rima Bingelienė.
Angelo žinia, mūsų to konkurso sumanimas, tai būtų kaip ir krikščioniškojo meno, krikščioniškosios pajautos prieš kalėdų šventę, to laukimo įkūnijimas. O angelas tai ir yra būtent va, ta žinia, kuri atnešama yra žmonėm jo lūpomis, jo laukimu. Ateina ta tikrai kūčių vakaras, po to ateina tas kalėdų rytas ir vaikams ta šventė greičiausiai yra viena iš labiausiai laukiamų ir ta šiluma ir tas noras pamatyti ir pajusti tą vat, kalėdinę dvasę, tą šeimos ratą, tą artimųjų aplinkinių ratą. Jis ir paskatina vaiką šilčiau ir galbūt originaliau ir plačiau perteikti tą visą pasaulio ir savo buvimo sampratą. Jaunųjų dailininkių Ievos, Aistės ir Sigitos nuomonė, piešti angelus yra ne tas pat, kaip piešti peizažą ar natiurmortą. Tiek angelėlis turėtų daugiau reikšti, negu kad gamtos vaizdai, vis vien angelėlis jūgi kažkas daugiau, man bent jau daugiau. Aš tai galvoju, kad vis dėlto turbūt religingas žmogus turi tikėti Dievą, kad galėtum piešti tokį piešinį ir įsivaizduoti tą angelą, kaip jis ten atrodo, kaip jis tą žinią atneša žmonėm. Tai vienam vis kitaip turėtų įsivaizduoti jį, kaip turėtų atrodyti. Bet reikia tikėti į Dievą. Aš tai manyčiau. Kiekviena gera idėja yra sėkmingai įgyvendinama tik tada, kai suranda rėmėjų ir palaikytojų. Šio projekto geras perspektyvas jau nuo pirmųjų dienų išvelgė ir palaikė Šiluvos vidurinės mokyklos direktorius Rimas Puidokas. Jeigu žmonės turi idėjų, tai jas reikia visada palaikyti, o vienas idėjas, sakykime, pavyksta gyvendinti, gal ilgesniam laikui, kitas numiršta. Nu, ši idėja, aš manau, turėjo perspektyvą, kadangi mes pradėjom, kaip sakė, nuo savo mokyklos, po to apėmėm kelis rajonus, po to apskritį, po to respublikinis tapo, nu tai matot, yra perspektyvos, gal kitais metais ir į tarptautinius vandenis bandysim išplaukti, jeigu tas sunkmetis leis mums čia gyventi. Na ir mes čia girdim tokias labai gražius dalykus, kad patys vaikai, autoriai, aš bandžiau truputį provokuoti, bet to net nereikėjo. Sako, tai piešiant reikia tikėti Dievą ir dabar, kada mes sakom su jaunimu čia visokiausiu ir pas juos atsiranda tokios mintys. Tai čia jums aš nežinau, ką jūs čia dar galit pridurti, aš tai labai žaviuosi. Ne, tai be tikėjimo tikriausiai nieko nėra. Kažko vis tiek reikia gyvenime tikėti, tai kiekvienas turi savo Dievą. Menininkai, aš manau, taip pat. Be jo tai nebūtų jokios veiklos ir jokių rezultatų. Iš jūsų, mėly gyventojai, gavome pranešimą apie tai, kad vaikučiai lankantys katalikiškos dvasios pradinę mokyklą paprasčiausiai ten šala. Ir kokia ten yra padėtis, paprasčiausiai apsilankėme ir paprašėme apie tai papasakoti ten dirbančius darbuotojus ir pačius vaikučius. Kad įsitikintume, kiek šiuose nusiskundimuose yra tiesos, apsilankėme katalikiškos dvasios pradinėje mokykloje ir užkalbinome darbuotojus ir mokinukus. Mokykla yra langai, yra seni, mokykla yra, kaip matot, nerenovuota ir iš tikrųjų šiluma, sakysime, vaiko atostogų metu vienoje klasėje šilumos buvo 12 laipsnių. Šiek tiek mus džiugino, kad į 10 metų renovacijos programų mokykla lyg ir turėtų būti įtraukta, bet ar jinai bus įtraukta, iš tikrųjų, jokių garantijų nėra. Taip, mes dar girdėjom, kad ar tiesa yra, kad vaikučiai turi apsiauti šlepetes pas jūs atėjo į mokyklą. Taip, jie persimauna šlepetes, turi atsinešę šlepetes, jie persimauna. Ar dabar ir žiemą jie apsiauna jas? Tiesiog, jeigu yra šalta, gali nesimauti, prievartos, kad persimauti, jokios nėra. Čia yra taip tėvai sutarė, kad nebūtų šlapė, kad neslidinėtų ir jie žodžiu, gali persimauti, gali ir nepersimauti. Tai mokytoja sako, jūs dirbate šalčiausioj klasėje, tai kokia čia situacija šią žiemą pas jūs buvo? Šią žiemą dabar taip rytą atėjus 12 laipsnių šilumos. Na, o dabar šiuo metu gal keičiasi, kas truputį kaip su oru? Šiandien. Pagal orą jūs priklausot? Pagal orą, nes nesandarus labai langai keurai košia. Ir viskas, jeigu vėjas iš tos pusės pasisuka, tai mums labai baisu. Drebame, šildomės.
Taip, už tai vat ir vaikučiai šildos visaip kaip išmano ir turi dar šiltas kojines, šiltus batus ir lėmenės, tai ir kailinės pas kitus yra visaip. Kągi, šaltų klasių priežastis tapo lyg ir aiški, bet ar yra kokia perspektyva ištaisyti padėtį? Su šiuo klausimu pasibeldėme į Kalno vidurinės mokyklos direktoriaus duris, nes šalanti pradinė yra šios mokyklos filialas. Kada mes planavom biudžetą? 2010 metams mes savo pageidavimuose įrašėm pageidavimą, kad šitose patalpose būtų pakeisti langai, maždaug tokią preliminarią sumą numatėm. Tą pageidavimą pateikėm savivaldybėje, tačiau, kaip žinote, yra pakankamai, bus šių metų biudžetas bus pakankamai įtemptas. Tai nors, bet vis tiek tikimės, nors gal nedidelę dalį, kažkoks tai pajudėjimas į priekį gal bus. Laukime biudžeto patvirtinimo ir sprendimų. Belieka tikėtis, kad ekonominė situacija gerės, krizė nesitęs amžinai ir katalikiškos dvasios pradiniai mokyklai sovietinių laikų langai bus pakeisti. Respublikinės masinės informacijos priemonės pranešė apie tai, kad savivaldybėse finansinė padėtis tikrai yra negera. Dideli įsiskolinimai. Na, susirūpinome ir mes. Su šiuo klausimu pasibeldėme į savos Raseinių savivaldybės duris. Jeigu kalbėti apie įsiskolinimus rodomus finansų ministerijos tinklalapį, tai sakykime, šių metų sausio pirmai dar duomenų pagal visas savivaldybės nėra. Tačiau spalio pirmai ketvirčiais yra skelbiami duomenys. Iš tiesų, pagal visas savivaldybės, aš matau, kad yra 1 300 000 000. Yra tokių savivaldybių, kurios visai neturi paskolų, yra savivaldybių, kurios yra turi paskolų 60% savo biudžeto pajamų, kai limitas leido turėti 30% atsiprašau. 10 metams skolinimosi limitas yra savivaldybėm padidintas iki 40%. Tai sakykime, mūsų savivaldybė, jeigu jau domintų sausio pirmai šių metų įsiskolinimą procentais turėtų 39%. Tai yra daug ar mažai, jūsų nuomonė kaip finansų specialisto? Aš manau, jeigu skolinimosi limitai nėra viršyti, aš čia pasakiau procentus, o jeigu imti skaičiumi, tai yra beveik 16 milijonų. Kadangi šitos paskolos yra naudojamos investicinių projektų vykdymui, tai čia, sakyčiau, viskas yra normalu. Jeigu savivaldybėm limitas yra leidžiamas skolintis iki 40%, dar jeigu vykdo projektus su Europos struktūrinių fondų parama, dar yra didinama 20%, tai čia... Na, jeigu populiariai žmonėms paaiškinti, tai mes tų pinigėlių paprastai nepravalgome, bet jie yra... Investuojami. Taip, jie yra investuojami. Ir tos paskolos yra tvarkingai pagal sudarytą sutartį yra gražinamos kreditoriams. Sakykime, nepaslaptis, kad 9 metai biudžetas buvo renkamas sunkiai. Ir mūsų, sakykime, savivaldybės biudžetas negavo planuotų pajamų 4 700 000. Mes turėjom trumpalaikę paskolą apyvartinių lėšų trūkumui padengti, iš valstybės biudžeto gavę 1 300 000 ir jau sugebėjom sausio pirmai 540 000 gražinti, taip kad liko 760 000 ir aš manau, kad mes pirmą ketvirtį gal bus sudėtingiau, bet iki pusmečio tikrai šitas lėšas gražinsim. Nėra tokio didelio įsiskolinimo, apie kokį kartais bandoma kalbėti. Viskas yra leidžiamam lygmenyje. Gal dar nedaug kas žinote, kad nuo šių metų pradžios centralizuotai bus vykdoma biudžetinių įstaigų buhalterinė apskaita. Apie tai, kaip visa tai vyks ir kokios tai yra naujovės, paprašėme pakomentuoti centralizuotos buhalterinės apskaitos vedėją Liną Melešienę. Tai liečia visas biudžetinės įstaigas, visą respubliką, kadangi yra nauja buhalterinės apskaitos sistema,
pagal naujus vadinamus standartus. Ir mūsų rajone sugalvota tiesiog centralizuoti buhalteriją ir su kontrolierių gal pasiūlymu ir su vadovų pamastymu, nes vis tik tai šitoje sistemoje dirbo apie 40 daugiau buhalterių ir ne visi vis tik tai būtų turbūt pajėgę įsisavinti ir šitos naujus standartus, jo suprasti, jo labiau, kad rankinių būdų, kai buvo bandoma, kai būdavo vedama apskaita, iki šiol šito padaryti nebūtų buvę galima, o mūsų nuomonė ir naują programą įsisavint, kurią dabar perkam, irgi ne visos buhalterės būtų buvusios pajėgios. Nu, yra vis tik tai naujovė, žmonėm kaip visas naujovės yra šiek tiek nelengva priimti ir visi truputį kaip ir panikoj, kaip šita sistema veiks. Tai dabar tiesiog dėliojamės ir bandom, bet kol kas darbas lygtai normaliai vyksta. Yra tikrai susirinkta stipri komanda ir manau, kad problemų didelių neturėtų būti. Na, jūs kaip žmogus, tiesiog pagalvokite dabar kaip specialistas, galbūt žmonės pas mus labiau bijo tų socialinių padarinių, kada žmogus neteks darbo buhalteris ar ne, kad čia daugiau bėdos negu tai, kad tai būtų tobuliau, geriau visiems ir tai yra žingsnis į priekį. Be abejo, kaimuose, kur žmonės liko be darbo ir šitoje sistemoje įsidarbinti dabar tikrai nėra net galimybių. Tai yra socialinė problema. Na ir baigiant mūsų pokalbį tada, kaip jūs žiūrite perspektyvą mūsų rajone ir kaip tikitės ateityje, kad visi darbai gerai vyks? Reikia tikėtis, kad šita sistema pasiteisins. Tam yra mūsų skyrius, kad pateisintume visų. Šitą pertvarką dariusi viltis. Per praėjusią savaitę Raseinių policijos komisariate užregistruoti šie įvykiai. Autoįvykis. Ariogalos seniūnijoje. Verėduvos kaimo ribose kelio Vilnius, Klaipėda, Kaunas, 160 km, pilietis gyvenantis Klaipėdoje pirminiais duomenėmis blaivus, vairuodamas uždaros akcinės bendrovės SEB lizingas priklausantį automobilį Škoda Fabia, ir važiuodamas Kauno kryptimi esant vietomis užpustytai kelio dangai ir stipriai pustant, nepasirinko saugaus greičio, nesuvaldė automobilio, nuvažiavo nuo kelio į kairėje pusėje esančią pusnį ir sustojo priekiu prieš eismo judėjimo kryptį. Netrukus magistralės antrąją eismo juostą važiavęs pilietis gyvenantis Klaipėdoje. Pirminiais duomenėmis blaivus, vairuodamas jam priklausantį automobilį Volvo V40, taip pat nepasirinkęs saugos greičio, nesuvaldė transporto priemonės ir atsitrenkė į pusnyje įklimpusį automobilį Škoda Fabia. Eismo įvykio metu apgadintos abi transporto priemonės, sužalota Volvo keleivė, jai sumuštas veidas ir sulaužyti šonkauliai. Suteikus medicininę pagalbą, ji išleista gydytis į namus. Rasta negyva moteris. Raseiniuose naujojoje gatvėje gyvenamojo namo pusrūsio lango ertmėje rasta įstrigusi ir nebegyva moteris, gimusi 1955 metais, gyvenusi ten pat. Lavonas iki pusės išlindęs lauke, kojos viduje pusrūsyje. Ant lavono išoriškai matomų smurto žymių nepastebėta. Pasipriešinimas policijos pareigūnams. Girkalnio kaime pilietis, gimęs 1971 metais, įtrauktas į asmenų neturinčių pastovios gyvenamosios vietos sąrašą, neįsileisdamas į vidų, o po to prievartą patekusi patalpas, grasindamas tuoj pat panaudoti fizinį smurtą, tai yra užsimojęs kirviu, į pareigūnų pusę pasipriešino Raseinių rajono policijos komisariato kriminalinės policijos skyriaus pareigūnams, kurie vykdė nutarimą atlikti sankcionuotą kratą. Pagal baudžiamojoje byloje surinktus duomenis, siekiant apsiginti nuo pavojingo sveikatai ir gyvybei kėsinimosi, pareigūnai panaudojo kovinius savigynos imtynių veiksmus ir aktyviai besipriešinantį pilietį surakino antrankiais. Minėtas asmuo, vadovaujantis Lietuvos Respublikos baudžiamojo kodekso 140 straipsnių, buvo sulaikytas ir patalpintas į Raseinių rajono policijos komisariato areštinę. Tokie įvykiai per praėjusią savaitę užregistruoti Raseinių policijos komisariate. Šį vakarą informacijos tiek. Linkime maloniai leisti laiką su Raseinių krašto televizija.